Tai yra naujas padavimas, pagamintas kompanijos Xerox, vakuuminiai padavimo stalčiai. Anksčiau klientai turėdavo tik tai frikcinį padavimą, dabar jau turime šiuos. Kurie jau gali naudoti popierių, kurio ilgis iki 1,20 m, o plotis 33 cm. Vakuuminis padavimas leidžia spausdinti ne tik tai ilgiausiais formatais, bet ir ant įvairesnio popieriaus, įvairesnių gramatūrų ir eliminuoja dažnesnius arba esamus popieriaus strigimus spaudos mašinose.